su maisto naujo video challenge su vienas aš su. Tai va, pradėsime valgyti. Čia ne kirkdėsiu, čia biškiogus atsitašiu. Pasiurkti. Nes kartais labai aš jogurtą mėgstu pasiurkti. Tai va, pačiupu jogurtą ir biškį trumpučią sumuosime, nes mums problemų gali būti suplanavome pafilmuoti apie gaisrus. Man yra sudegęs ne vienas gražas, mašina ir ladimo biuras. Kad ladai, aš nežinau žmonės. Ir kas tai padarė, tikrai niekas nežino, nes iš pačių įvairiausių dalykų, kas tai galėjo padaryti, tai bandytas koks. O aš galiu pasakyti, kad aš nebandytas ir aš nepadeginėjau nieko. Nu vieną kartą čia esu kvailystį iškrėtęs, o aš nepadegiau gražo. Po to sudegusio pačią pirmą gražą, aš nepadegiau antrą. Tai buvo tikrai baisu, nes užsidegė sieną, aš išsigandau, gesinau vandeniu ir tikrai subalau ir gesinau. Ir pas mane sudegė dar trys gražai. Žiauru, kaip tėtė, kai turėjom įti mokyklą, tėtė šaukė Haroldai, jau greičiau kviesk gaisrinę, dega gražas, aš atsikeliu, o tas gražas jau seniai išgesintas, tai vat. Ir antrą dieną kažkaip netikėtai užsidegiau už man namo, dar vieno namo gražas. Irgi jame buvo mašina lenktyninė ir motociklas. Didelis gražas. Labai gaila žmonių. Ką dar galiu pasakyti, kad aš vieną kartą eglę padegiau prie bažnyčios. Visai netyčia užsidegė. Nerūkėm. Taigi su draugeliais. Biškį parūkėm, vos. Nerūkėm, o šiaip draugas turėjo degtukų. Ir sako, kad patenks, sakau ne, ir jis padegė. Ir buvo labai baisu, nes užsidegė laidojimo biuras. Ir tai ne mes buvom kalti, o jo tėvai sėdo į kalėjimą. Tai vat, labai baisu buvo. Tai tiek dar ne tiek ir dar esame patekę ir netyčia gražą medinę aišku prie man draugo namų, kada degtukų turėjo, sako, tai padekim, sakau, ne, tikrai, pasakau, bus vėl tu kaltas ir tikrai tau sakau, bus blogai, taip ir buvo, jis padegė vėl tą gražą ir vėl. Nu, kažkas tai tokio įvyko, kad tas gražas sprogo ir man draugas žuvo. Jis buvo prie to, ar tai gražo, ten buvo daug benzino. Ir tikrai man labai gaila. Tai nelabai ką ir pasakosiu šiandien. Tai va, šiandien tiek. Ai, ne. Dar prisimenu, kad čia mašinos. Dvi padegėm, netyčia, nes turėjau tada jau aš degtukų radom ir aš tikrai nenorėjau to daryti, bet aš netyčia numečiau į degtuką degantį, dar buvo tikrai sausa žemė ir po
dviem, trys raktukus numečiau ir vienas įteikė antras. Buvo tikrai baisu, gerai, kad mes patys užgesinom ir pamatė tik tai vakare žmonės, kad užgesintas mašinos. Tai tikrai buvo labai baisu. Tai va, šiandien tik tiek. Prenumeruokit, balsuokit ir viską tai darykite vienu metu. Dėkit laikus ant YouTube karjerą. Aš būsiu dar sukūręs apie medį ir laukę, rytoj gal kažką nufilmuosiu. Tai va, viso geriausio, bye bye. Susitiksime.